Prie pačių diagnostikos pagrindų aš tiesiog bandysiu įsivaizduoti, kad jūs tikrai nesat visi čiupinėję echoskopo ir ultragarsinio daviklio, dėl to bandysiu pristatyti jums pačius pagrindinius bazinius tokius dalykus apie patį ultragarsą. Garsas, kaip žinote, yra mechaninė banga, plintanti išilginę liniją ir keliaujanti tiesia linija. Ir savo pakeliui, be garso banga, jinai nėra vienalytė, jinai tokia, tartum, siunčia tokius impulsus ir tuo pačiu, to pasekoje, terpė, kuria keliauja šita ultragarsinė banga, irgi pradeda vibruoti. Dalelės, kurios yra šito tarpe, irgi jos pradeda vienoje vietoje siaurėti, kitoje vietoje tankėti. Kaip žinote, dažnių vienetas yra hercas ir mes girdime nuo 20 Hz iki 20 kHz, o ultragarsu mes naudojame nuo 2 iki 15 MHz. Skirtingai garsas plinta skirtingais audiniais. Be abejo, viskas tai priklauso nuo audinių tankio ir būtent nuo to spaudumo, nuo kompresijos savybių. Kuo spaudumas didesnis, kuo tankis didesnis, tuo mūsų bangos plitimo greitis ir yra didesnis. Jeigu turime mes lentelę ir matome, kad kaulų plitimo greitis yra 3,5 tūkstančio metrų per sekundę, o vidutinis greitis per minkštuosius audinius yra tik tais pusantro tūkstančio. Kalbant apie terminologiją, tikrai, žinau, yra įsisenėjęs pas mus žodis daviklis, bet bandysiu aš jums įrodyti, kad šiek tiek nelabai tikslus šitas terminas, priimtinesnis iš tikrųjų keitiklis, arba kaip pasakyti, terminologai, jie pasiūlė tokį gražų žodį liestukas ir aš tikrai randu jisai visai gražiai skambantis. Keitiklis tai yra ta pati brangiausia ultragarsinio aparato dalis. Tai yra būtent prietaisas, kuris ir skirtas vienos rūšies energiją keisti į kitą. Tai yra atiteka elektrinė energija ir mes ją keičiam į mechaninę energiją. Taip mes turime pačią keitiklio formą, tai yra tiesiog korpusas. Turime piezoelektriniai elementai, įvairūs dangalai ir visa esmė tai yra tie piezoelektriniai elementai. Tai yra iš ko jie pagaminti, koks jų tankis ir atitinkamai mes galim gauti kokybišką vaizdą. Taip, nu šitą pačią jau pasakiau. Be abejo, kiekvienas keitiklis jisai turi savo tą vibracijos, virpėjimo dažnį, rezonanso, taip vadinamą dažnį. Ir iš klinikinios požiūrio, be abejo, mums tai yra svarbiau, kad kuo tas keitiklis turėtų platesnį rezonanso dažnį, tuo mes jį galim pritaikyti įvairiems savo poreikiams. Kuo specifiškesnis, be abejo, kuo siauresnio diapazono vibracijos dažnis, tuo galima skirta kažkokiai tai vienai sistemai vertinti. Išėjusios ultragarsinės bangos, kaip matot, jos gali būti įvairiai koreguojamos, reguliuojamos. Čia jeigu yra mūsų tie piezoelektriniai elementai, jie gali generuoti vieną tokią vientisą ultragarsinę bangą, gali generuoti štai tokią įlinkusią, įsigaubusią bangą iš vienos pusės, iš kitos. Be abejo, mes to nematom vizualiai ir gali netgi sufokusuoti į kažkokias tai toliau esančias struktūras pakeliui. Kas yra mums svarbiausia vertinant, tai be abejo tai yra ne bangos, kurios išėjo, bet bangos, kurios grįžo pas mus. Tai yra tos bangos, kurios atsispindėjo nuo toliau esančių, giliau esančių struktūrų, grįžta, jos neša mums informaciją. Atėjusi informacija, vėl, ką jinai daro? Vibracija suvirpina piezoelektrinius elementus, piezoelektriniai elementai jie generuoja elektrinį impulsą ir impulsas grįžta atgal į kompiuterį, apdorojamas ir taip mes turime vaizdą. Gal galit pasakyti, kas čia per vaizdas? Petis ir... Gal kas nors kokia? Taip, andyglinė ir... Gal patologiją matot kas nors?
Taip, teisingai, tai kad jūs beveik jau žinot daug ką, nebus jūs ką ir mokinti. Taip, čia yra andiglinė sausgyslė ir mes aiškiai matome štai tokį pilną andiglinės sausgyslės plyšimą. Dažnis be abejo įtakoja vaizdo kokybę ir kuo didesnis dažnis, tas, kas mums yra labiausiai aktualu ir tuo geresnė rezoliucija. Ir realiai senesniuose vadovėliuose siūlydavo, kad keitiklis turėtų būti daugiau negu 7 MHz. Na, dabar, kadangi ir tobulėja ir technika, ir patys tie keitikliai, tikrai galima užkelti kortelę dar daugiau, iš kokio 8 iki 10 MHz. Tai sąnariams tas yra idealu. Kuo mažesnis dažnis, apie kokie 3-5 MHz, tai yra labiau skirta jau giliau esančių struktūrom, tai yra labiau pilvo, vidaus organo ir tas mums nėra aktualu. Apie ką mes koncentruosimės, taip 10-12 MHz keitiklius. Na, ultragarsinė terminologija, aš tikrai manau, jūs žinote, kas yra hiperechogeniškas, tai yra šviesi, balta struktūra, taip pat ir kaulo kontūras, čia kažkoks pasislėpęs kalcinatas vidinio kolateralinio raiščio projekcijoje. Izoechogeniškas, tai aišku, mes lyginam to darinio, tos struktūros tankį su aplink esančių struktūrų ir hipoechogeniškas arba echogeniškas, tai yra juoda, tamsu. Kaip atrodo normali anatomija, normalus kaulinis paviršius, mes aiškiai matome, čia šiuo atveju tai yra šeivikaulio kaulinis kontūras, lygus, aiškus kontūras, na, be abejo, jisai šiek tiek, jeigu įsižiūrėjus, toksai guburiuotas, bet tai yra normali anatomija, minkštieji audiniai ir be abejo mes nieko negalim vertinti, kas yra už kaulo kontūrio. Tai, ką mes matome, tai yra tiesiog artefaktai, artefaktų visokia krūva ir kartais gali išrykštėti tai vadinami tie atspindžio artefaktai. Tiesiog atkartojamas paviršius, horizontalus kaulinio kontūrų paviršius. Kaulo kontūras jisai gali būti įvairus, nuo lygaus iki štai tokio tolygiai, gubriuoto, bet jis yra tolygus ir čia mes turime kulnakaulio grinai užpakalinį paviršių ir achilo sausgyslės inserciją. Kaulas iš tikrųjų ir turi būti jisai toks netolygus, kad turėtų kur prisitvirtinti sausgyslė. Kiti kaulo netolygumai vėlgi turime normalią vietą, būtent žastikaulio priekinę dalį, tai yra didysis gumburėlis, mažasis gumburėlis ir tarp gumburinę vagą šitoj vietoj. Irgi mums, kaip pasakyti, yra puikus orientyrai, kur mes esam ir iš karto įsiaiškinti, jeigu yra kažkokia tai patologija šalia. Įgaubimai, išsigaubimai, vėlgi, tai nėra kaulinė patologija, tai yra normalus, taip vadinamas, stipinkaulio nugarinis gumburėlis arba populiariai listerio gumburėlis. Vėlgi pamatę šitą anatominę detalę mes iš karto matom, susiorientuojam, kur mes esam ir padės atskirti aplink esančius sausgyslių guolius arba kompartmentus. Kiti pavyzdžiai, kaip gali vėlgi kaulinis kontūras tolygus, aiškus, normalus būti, tai yra turime šlaunikaulio skrydinį, šitą vietoj trochlė ir aiškiai matyti štai hipoechogeniška, tamsi, juoda kremzlė. Pačiai pradžioj be abejo kartais tai gali pakišti koją, diferencijuojant nuo skysčio, paprasto laisvo skysčio, bet vėlgi išdiferencijuoti padeda mūsų daviklio spaudimas, spaudžiant, kremzlė be abejo jinai liks nepakitusi, o skystis jisai kažkur nubėga, kažkur pasislepia. Normali šonkaulio vieta, kaip matome, kaulinė dalis ir pereina iš karto į kremzlinę dalį, taip pat irgi už kaulinės dalies mes nematom jokių audinių, o štai už kremzlinės dalies ultragarsinės bangos labai gerai pereina kremzlinį audinį ir mes net galim įvertinti pleuros sieneles. Antro piršto proksimalinis interfalanginis sąnarys. Aiškiai matom tolygias kaulinio kontūro paviršių ir irgi šiek tiek labai nedidelį kremzlinio audinio intarpėlį ir aukščiau įsidėjusią lenkiamąją sausgyslę.
Vaikai yra tokia vėlgi, taigi buvau išsijungęs. Administratoriai skambina. Atsiprašau. Vaikai yra tikrai sudėtinga vieta, ypač dėl savo gausių kaulėjimo branduoliukų ir tikrai ne vienam yra pakišę koją, kai vertinant ir paprastą rentgenogramą, ar ten lūžia, ar ten nelūžia, ar atskilia, ar ne. Taip pat ir ultragarso irgi reikia žinoti vietas, žinoti tipinius branduoliukų formavimosi vietas ir anatomiją. Kur tikrai gali būti naudojama ultragarsas, tai yra vėlgi vertinant klubo sritis ir būtent dėl klubų displazijų ir mes vėlgi aiškiai matome normalią anatomiją, tai yra klubakaulis, tai yra gūžduobė ir aiškiai matyti šlaunikaulio galva, be jokio kaulėjimo, kuris turėtų atsirasti štai čia centre ir aiškiai matome, kaip garso bangos praeina ir šviečiasi net apačiau esančios struktūros. Sezamoidiniai kauliukai, vėlgi ultragarsu, mes aiškiai jūs galim pamatyti ir jos atrodo kaip tokia, kaip žirnis, kaip pupa su tipiškai esančiu echo šešėliu. Ir dažniausiai vėlgi šalia mes matome didelio kaulo įsidėšiusį kontūrą. Šiuo atveju bus šlaunikaulio lateralinis krumplys. Taip pat vertinant galvos sritį, tai yra šiuo atveju mes turime viršugalvis ir turime momenkaulius ir matome, kaip jie yra dar, kaip pasakyti, siūlės nesuaugusios ir mes aiškiai galime išdiferencijuoti smegenų struktūras ir tas yra, kol mažas vaikas, be abejo, mums tas padeda. Kalbant apie patologiją, ultragarsas tikrai yra labai naudingas ir būtent mes turime kito vaiko, kito mažylio irgi galvos traumą ir mes galim aiškiai pamatyti kaulo kontūrą ir aiškiai matyti lūžio liniją. Kai matom, jokio poslinkio nėra, jokios laiptinės deformacijos, bet lūžio linija ir šalia lokaliai yra įsidėšiusi hematoma. Kas vėlgi padeda mums, tai yra pridėjus ultragarsinį daviklį, mes turime vėlgi kitą galvos pusę, mes galime iš karto palyginti, ar ta siūlė jinai yra įsidėšiusi ir kitoj pusėje. Taip pat lūžio linijos dažnai mėgsta jos susijungti su tikromis kaukolės siūlėmis ir tas irgi padeda išdiferencijuoti. Šonkaulio lūžimas, vėlgi mes matom šokią nežymę šonkaulio dislokaciją. Vėlgi ultragarsinis tyrimas, jisai praktiškai turėtų būti atliekamas visoms nesudėtingoms traumoms. Tai yra, kai ateina pacientas, aš prieš savaitę užsigavau, bet man vis tiek skauda, tai natūralu turėtų būti siūsti tik echoskopijai. Tas rentgenas tikrai nieko gali dažnai ir net nematyti. Kai yra tokio tipo lūžimas, galima tikrai pražiūrėti. O ultragarsu mes turime lokalų skausmingumą. Lokaliai matome lūžio liniją, lokaliai matome nedidelę tokią antkaulio reakciją, hematomą susikaupusią ir mes turime diagnozę. Tuo pačiu ultragarsu mes galim pamatyti ir įvertinti ir pleurą, jeigu yra kažkoks tai nedidelis skysčio kiekis, vėlgi kuris rentgeno metu nesimato. Na, vėlgi akivaizdus šonkaulio lūžimas, čia su jau žymia dislokacija, tokia jau laiptinė dislokacija. Ja, čia matyti menties šešėlis, čia buvo, man atrodo, 5 šonkaulio lūžimas. Vėlgi, čia buvo situacija pacientė, kuriai buvo 2 skirtingose įstaigose atliktas rentgeno tyrimas, peties srities būtent ir jai buvo trauma ir rentgenas kiekvienu atveju sakė, kad nieko mes nematom blogo ir atėjo echoskopiniam tyrimui ir ultragarsu mes turime čia raktikaulio lateralinę grynai dalį ir aiškiai matyti, kontūras keliauja ir čia mes nutrūksta, čia mūsų akromioklavikulinis sąnarys, o štai šitoj vietoje matyti, kaip kaulo kontūras įeina į patį raktikaulį. Tai yra tiesiog toksai impresinis kažkoks keveldrinis
lūžimas, kuris tikrai yra lūžę ir yra potrauminiai pakitimai ir rentgeno metu jinai nelabai ir matosi. Kitas vėlgi pacientas skundėsi kelio srities skausmais, vėlgi po traumos, vėlgi rentgenas nieko nemato, o ultragarsu mes galėjom pamatyti, kai yra fibulos galvos sritis, šeivikaulio galva ir matyti viršūnės avulsinis fragmentas, kuris šiek tiek nežymiai dislokavęs, bet viskas savo vietoje prilipę ir be abejo mes turime diagnozę, kad šiek tiek yra atlūžę. Kita, kur galime irgi rentgenogramos metu pražiūrėti, tai yra vėlgi kelio sritis, turime girnelės raištį, čia turime blauzdikaulio šiurkštumą ir aiškiai matyti avulsiją, kaulinio kontūro šiek tiek toksai atplėšimas, skysčio sankaupa lokaliai ir aiškiai problema. Dar vienas pacientas, irgi įdomus pacientas buvo, tai yra vėlgi berniukas su pasikartojančiais kelio būtent girnelės dislokacijom ir atliekant ultragarsinį tyrimą virš šlaunikaulio kontūro matėsi štai toks šešėlis, toks darinys. Juoda dalis ir balta dalis. Ir kaip tai atrodė ultragarsu. Mes aiškiai matom štai šitą struktūrą visą. Akivaizdu, kad tai neskysčio sankaupa, nes mes turim labai aiškų tokį statų kontūrą. Ir pacientui, vėliau apie tai kalbėsiu, pacientui tiesiog buvo atplėštas iš girnelės vidinio paviršiaus osteochondrozinis, taip vadinamas fragmentas, tai yra, čia mes turime kremzlinę dalį iš girnelės ir turime štai kaulinę dalį, tai vadinamo osteochondrozinių fragmentų, kuris tiesiog iškeliavo iš savo vietos ir nukeliavo į parapatelerinę kišenę. Ir tiesiog, vėlgi priklausomai nuo klinikos, chirurgai kartais krapšto šitą svetimkūnį lauk, bet kartais tiesiog ima ir palieka. Vėlgi priklausomai. Stresiniai lūžimai irgi ultragarsu tikrai siūlau visą laiką pridėti daviklį, jeigu tik tais įtariamas stresinis lūžimas, nes labai jautrus ir tikrai gan specifiškas gaunama diagnostika. Čia vėlgi yra šeivikaulio sritis ir mes aiškiai matome tokį netolygiai gauburiuotai suveltą kaulinį kontūrą, matyti lokaliai tokią edemą ir be abejo spaudžiant daviklį pacientui bus be abejo, tai yra skaudžiausia šita vieta, tai yra ūmaus stresinio lūžimo požymiai. Kaip tai atrodo? Ultragarsu mes keliaujam šeivikaulio srityje, aiškiai matyti štai šitą edeminį aplinkinių riebalinio audinio zoną ir su skysčio intarpėliais ir štai lokali kaulinio kontūro reakcija. Jokių mes be abejo dislokacijų nematysim, neįvertinsim ultragarsu, bet kaulo kontūrų reakciją tikrai vertinsim. Vėlgi, vien tik turint tokį vaizdą pasakyti sunku, bet kai tu kalbėsi su pacientu ir būtent šita moteris pasakojo, kad atsitiko jai nelaimė, mirė tėvelis prieš mėnesį ir jinai turėjo be abejo daug lakstymų, daug bėgiojimų ir jai paskui pradėjo skaudėti. Natūralu, kad ten pasikeitus avalinė, didesnis krūvis ir mes turim išprovokuotą skausmą. Sugijęs kaulas, sugijęs kaulinis rumbas irgi ultragarsu mes galim pamatyti štai tokį tiesiog gumbą, be jokio netolygumo, aišku, tokių jau uždegiminių aplinkinių reakcijų mes nematysime. Vėlgi, kaip atrodo ultragarsu, keliaujam čia vėl šeivikaulis irgi štai lokalus kaulinis gumbas. Tai buvo tos pačios pacientės kitos kojos sritis, kitas šeivikaulis ir jinai pasakojo, kad taip, man irgi koja skaudėjo, bet skaudėjo prieš porą savaičių kažkur, dabar jau kaip ir nebeskauda. Dabar man skauda tą ūmesnę pusę. Tai natūralu, kad čia buvęs lūžimas, jisai jau sugijęs, jau kaulinis rumbas susiformavęs ir dabar turim ūmę pusę tenai. Kalbant apie kaulėjimo branduolius, vaikams vėlgi
vertinant taip vadinamą tą Osgood-Schletter patologiją. Čia mes turime kelio sąnarį, turime girnelės raištį, turime kaulėjimo brandulį ir jisai nelabai gražiai atrodo. Pa šitą vaikiną tiesiog vėlgi ultragarsas, ką jisai padeda. Mes galim pamatyti, aišku, išmatuoti tą kaulinį brandulį, bet mes spaudimo metu mes galim įvertinti, ar jisai iš vis yra laisvas, tas brandulys, kaulinis brandulys ar ne. Jeigu jisai yra stabilus, vadinasi, tikrai galima konservatyviai ir toliau gydyti, jisai prilips, priaugs prie to kaulo ir bus ramu. Bet jeigu jisai yra mobilus, laisvas, vadinasi, jį reikia sekti ir stebėti. Jeigu klinika progresuos, tada yra indikacijos į krapštyti lauk ir kad nesąlygotų toliau pacientui kažkokio tai bėdų. Kartais galit pamatyti kelio srityje, galbūt kalbėsim kitais metais labiau, tai yra girnelė, mes turim, čia yra viršutinis, taip vadinamas superolateralinis kampas ir matyti štai toks defektas pačioje girnelėje, bet gali būti ne tik tais girnelė, gali būti ir čiurnos srityje, kalbant apie laivakaulį. Tai yra tokia sinchondrozinė jungtis, kremzelinė jungtis tarp dviejų kaulų. Tai yra vėlgi normos variantas, pacientui vėlgi dažniausiai šitą vietą yra neskausminga. Tai yra taip vadinama patela bipartida, iš dviejų dalių sudaryta branduoliai. Bet jie anksčiau ir vėliau suauga. Vėlgi grįžtant prie mažylių, prie klubų displazijų, mes aiškiai čia galim pamatyti ir įvertinti displastišką gūžduobę. Kampas akivaizdžiai yra pakitęs ir be abejo pats šlaunikaulis jis yra dislokuotas, stovi ne štai šitoje vietoje, kaip turėtų būti, bet ne savo. Ir vėlgi, kalbant apie amžinius pakitimus, ultragarsas tikrai irgi gali daug ką pamatyti. Vienas iš tokių patologijų, pradinių čia savo ruoštų patologijų, čia yra keturgalvio šlaunies raumens sausgyslėje, turime girnelės kontūrą ir čia pradeda po truputį kalkėti šitą sausgyslę, pradinis toks pirminės entezofitas. Galbūt kažkada pagal teoriją, iš kur atsiranda tie entezofitai, kalcinozė, tai yra kažkoks mikroplyšimas, kažkokia didesnė trauma, kažkur, bet dažniausiai pacientas be abejo ir neprisimins. Kiti pakitimai tai yra eroziniai pakitimai, erozijos, kaulinio kontūro erozijos irgi vėlgi siūlau naudoti šitą terminą erozija, nes vėlgi kaip kalbėjau su amerikiečiais, pasakiau, gal jūs žinot terminą uzūra, pažiūrėjau mane, jie tikrai negirdėjo. Bet visur literatūrui, užsienio literatūroje erozijos. Tai yra iš esmės tas pats. Erozija ar uzūra. Tiesiog kaulinio kontūro toks netolygų suvėlimas. Čia vėlgi yra iliotibialinio pluošto insercija kelio srityje ir vėlgi pacientė, kiek prisimenu, buvo sportininkė, bet jokios skausmingumo lokalaus nebuvo, tiesiog tie eroziniai pakitimai, apie kuriuos mes kalbėsim ir matysim tikrai daug peties srityje. Dažnai jie tiesiog kažkokie papildomi dariniai ir jų paaiškinti kartais net neįmanoma, kas jie tokie yra ir kokią klinikinę prasmę turi. Aš taip pat randu ultragarsinį tyrimą irgi reikšmingą vertinant artrozinius pakitimus, nes tikrai galima labai daug ką pamatyti ir įvertinti, vėlgi čia kelios rytis. Turime, kaip matot, aiškius kraštinius osteofitus, vienokios formos, kitokios formos, be abejo, čia yra ir pakitęs degeneruotas ženkliai meniskas, jisai sklerozuotas, protruzavęs ir taip toliau yra problemos šitame kelyje. Taip pat mes matysim problemų daug ir peties rytyje. Ir atskiri tokie fragmentai, kažkur sausgyslių prisitvirtinimo vietose arba nesvarbu, tai yra tiesiog atskiri kažkokie tai kalcinatai, irgi mes galim juos ultragarsu pamatyti ir išdiferencijuoti. Na ir einant link pabaigos, be abejo, darbuojantis su ultragarsiniu aparatu, jūs turit su juo susidraugauti. Tai reiškia, jūs turit gerai praleisti porą valandų prie jo, kad susipažinti apie mygtukus ir taip toliau, kad paskui galima ne prie paciento maigyti, o tiesiog jau žinant, ką mes matom ir ką tyrinėjom. Aparatų tikrai yra įvairiausių, nuo stacionaraus iki nešiojimo, vėlgi kiek leidžia finansinės galimybės.
Bet patys valdymo principai ultragarsinio aparato iš esmės visur yra tikrai vienodi, nesvarbu, kad ten tas išdėstymas ar pavadinimai skiriasi. Visur mes rasime mygtuką apie pacientą. Tai yra vėlgi ne mūsų Lietuvoje, dar kol mes neturim tos bendros sistemos, bet kitose vietose, kitose ligoninėse yra, kaip pasakyti, paspaudus šitą mygtuką reikia suvesti visą informaciją apie pacientą, vardas, pavardė ir taip toliau. Pavyzdžiui, vėlgi, kai pačioje Amerikoje, kadangi ten viską technologai, viską suvedinėja, tai pacientas iš karto užregistruojamas ir tie ultragarsiniai vaizdai automatiškai atsiduria sistemoje ir sėdintis radiologas kitoje darbo vietoje, jisai vertina rentgeną, kompiuterinę tomografiją, jisai iš karto mato ultragarsinius vaizdus. Jisai turi visą bendrą vaizdų paketą, jisai, kaip pasakyti, jaučiasi žymiai komfortabiškiau. Ta mes irgi turėtume daryti, bet kol kas nedarom. Šitą mygtuką reikėtų tada, kada mes matom labai įdomus klinikinis atvejis ir mums reikia išsisaugoti ir tikrai kažkokią tai informaciją apie jį. Vienas svarbiausių mygtukų tai yra labai nepamiršti, paspausti jo, tai yra nustatymai prezetai. Tai yra vėlgi negali vertinti, negali atlikinėti sąnario echoskopijos, jeigu pas tave prezetai nustatyti miego arterijų režimu. Tai prasme, turi iš karto žinot, pradedi dirbti su pacientu, automatiškai turi būti prezetas ir muskuloskeletal ir mes tada dirbam. Na, čia tiesiog informacijos talpinimas, jau vaizdų talpinimas prie to grinai paciento. Ir šičia, jeigu mes jau pacientą baigėm tirt, paspaudus šitą mygtuką, viskas susipakuoja pačiame aparate ir tartum toks suarchyvavimas. Čia visą laiką rasi daug mygtukų skirtų kraujotakos matavimui. Tai yra, net ir čia net nesimato. Ja. Bazinė linija, per daug aš čia neapsistosiu, čia skalė, čia viskas skirta kraujotakai. Tas mūsų ultragarsui per daug sąnarių echoskopija nedomina. Domina galbūt tik tais tiek, kad ar iš vis yra kraujotaka ar ne. Tai yra žinoti, kur yra mygtukas dažniausia su pavadinimu C, tiesiog color doppler arba CD, color doppler. Tiesiog uždėti, daleiskim, jeigu kokią sinoviją išvešėjus, įvertinti kraujotaką arba darinį kažkokį mato, yra kraujotaka ar nėra kraujotakos. Power doppler, tai yra vėlgi kraujotakai, power wave doppler. Vėlgi kraujotakai skirti mygtukai, va štai šitas yra svarbiausias, tai yra tiesiog atsiranda doplerinis langas ir mes vertinam. Vienas vėlgi svarbiausia mygtukų, tai yra B režimo mygtukas, kur mes iš karto matom viską juodai baltą ir praktiškai jisai vienas yra svarbiausių. Na, kiekvienas aparatas dabar ir šiuolaikiniai aparatai, jie atsiranda tokie papildomi, kaip matot, iTouch, pas kitas sistemas vėlgi kažkokie aparatai, tai yra tie mygtukai, tai yra jie skirti tam, kad optimizuoti vaizdą. Dar negana to, kad mes paspaudėm atitinkamą prezetą, mes paspaudėm pacientą, dar galima paspaudus šitą mygtuką, tartum aparatas dar jau konkrečiai prisitaiko prie šito paciento. Kartais to reikia. Kartais būna vyresnis amžius. Ir blogai matosi, kartais būna labai raumeningas ateis vyrukas, pas jūs irgi bus labai daug problemų, daug raumens ir įvertinti giliai esančias struktūras irgi bus sudėtinga. Galima tikrai panaudoti. Matavimai, be abejo, tai yra vienas reikalingiausių, kaliper irgi atskirai, tiesiog storį, kažkokį ilgį išmatuoti. Frizas, visi tikrai žinot, užšaldymas vaizdo, sustabdymas vaizdo. Šitie mygtukai tokie, vėlgi lietuviškai, šliuožikliai, gražiai skamba. Dažniausiai jų aš siūlyčiau neliesti ir jie turėtų būti išdėstyti vienoje linijoje. Tiesiog juos reikėtų pamiršti. Kartais zoomą reikėtų pasididinti, pasimažinti ir vaizdą prididinti, bet nežinau, aš jo nevartoju. Gylio struktūros vėlgi reikia žinot, matyt. Ir svarbiausias vėlgi, net nematau, kas čia, safe išsaugojimas. Taigi, rezumuojant, pradedam tirti pacientą, paspaudžiam būtinai, pasirenkam keitiklį, jeigu sąnariai dažniausiai ir bus vienas keitiklis, būtinai
prezetą, kad tai yra muskuloskelettalinė sistema. Gylius, skvarbumas, pasitamsinam, pasišviesinam, išsisaugom, išmatuojam, vaizdą suarchyvuojam ir pabaigiam tyrimą. Ar yra kokių klausimų?